Lietuvoje? Lietuvoje būtent. Manau, kad Lenkai galbūt per daug nori vadovauti Lietuvoje. Nors šiaip iš tikrųjų tais dalykais visiškai nesidomiu ir net nesigilinu realiai, bet tarkim yra užkliuvo tokių momentų, kai noriu tu jam pasakyti, čia yra mūsų šalis, kažką tokio gal šiek tiek rasistiška ar kažkas, bet turbūt taip. O kodėl jūs taip galvojat, kad Lenkai nori daugiau kažko? Nes būna momentų, kai jie jaučiasi kaip namie, bet čia yra Lietuva ir jie, tarkim, nešneka lietuviškai, kai gal ir jau per visą gyvenimą gyvenę čia galėtų kalbėti. Būna tokių momentų atitinkamuose rajonuose, tarkim, kai ten tu nori kažką paklausti ir jie net nesistengia tau padėti ir kalba lenkiškai su tavim, tarkim, būna tokių dalykų. Tai esminė kliūtis yra kalba, kad... Tarkim, taip. Šiaip sakau, nesu labai ten įsigilinus, ar ten kažkas politinius sumetimus ar kažką, bet turbūt ta kalba yra užkliuvusi keletą kartų. Aš manyčiau, kad tiesiog jie gyvena Lietuvoje ir turėtų derintis prie lietuvos. Lietuviai išvažiavę kitur kažkaip gerbė kitus papročius ir neprašo nei lietuviškai mokytis, nei lietuviškai kitų mokosi tos kalbos, o savo vaikus veda į lietuvių mokyklas. Tai man atrodo, ir Lenkai turėtų taip daryti. Gerbti Lietuvą. Tai žinoma yra tai, kad Lenkai turėtų gerbti Lietuvą. Turėtų, taip, Lietuvą. Į lietuvių kalbą ir vis tiek mes čia gyvenam kartu šitiek metų. Mesgi jų neignoruojam. Man atrodo, kad mes į Lenkų neignoruojam kaip... Aš manau, kad dabar tai jie gerėja, bet tarkim prieš metus tikrai buvo didelių problemų dėl tiesiog nesusikalbėjimo ar politinių partijų nesusikalbėjimo. Ne dėl žmonių, aš nemanau, kad žmonės... Ne dėl pačių žmonių, ne patys žmonės kalti, bet politikai, tie, kurie atstovauja Lenkus Lietuvoje. Taip, aš manau, kad jeigu, tarkim, pavyzdžiui, žiniasklaidoje yra skleidžiami straipsniai, kurie kažkaip diskredituoja Lenkų pačią mažumą Lietuvoje, tai dėl to ir atsiranda tos problemos. O šiaip tai puiku, aš labai džiaugiuosi, kad čia yra Lenkų ir aš noriu, kad mes visi labai gražiai bendraujame. Labai džiugu. O jūs nemanote, kad pati žiniasklaida skleidžia klaidingas žinias apie tai? Ne tai, kad klaidingas, tačiau tiesiog per daug sureikšmina kažkokį konfliktą, kurio net nelabai yra. O kodėl? Santykiai, aš manau, kad čia yra puoselėjama tokia idėja visą laiką, bet aš manau, kad čia reikia, žinoma, dar ir visas visumas puoselėjama idėja, tą kraštą, kada nors susigrąžinti. Jūs turite omeny, kad Lenkai nori susigrąžinti Lietuvą? Aš manau, kad tokia dirba ruošiama ir jo, ir čia tas visas, pavyzdžiui, skelbtos savivaldybės ir visas skelbtos socialinės garantijos visokios vaikų darželiai ir mokyklos juk bloga padėtis. Lietuvoje ar Lenkai? Jo, o paskui čia visokia agitacija. Manau, kad daug išpūsta problema, kadangi mano manymu įprastiniai santykiai yra geri, ką politikai daro, tai yra kitas klausimas ir visą laiką politika ir didžioji politika eina vieną linkme, paprasti santykiai eina kitą linkme. Tai žiūrint Lietuvoje ir to labiau Vilniuje, aš nematau problemos tarp lietuvių ir Lenkų. Aš manau, kad viskas gerai, yra tam tikrų klausimų, kur galbūt Lenkija kišasi į Lietuvos politiką, bet čia yra užsienio politika. Jo, čia yra užsienio viena vertus politika ir kita vertus, kurie yra, tarkim, lenkiškų pavadinimų klausimas. Čia dėl tų gatvių? Jo, būtent, tai vis dėlto tai yra Lietuvos vidaus klausimas ir kaip Lenkija gali turėti savo poziciją, kita vertus tai yra Lietuvos ir kaip Lietuva nuspręs, ta prasme, neturėtų dėl šio klausimo manipuliuoti kitose politikos srityse, bet vėlgi čia aš kalbu apie politiką, o nežinau, gal tu manai kitaip, bet aš manau, kad paprastuose santykiuose yra viskas gerai. Taip, aš gal galėčiau iš paprastų santykių perspektyvos. Reikia atskirti tos klausimus, pakankamai paprastas. Nėra kažkokių ypatingų santykių tarp lietuvių ir Lenkų. Mes visi čia ilgai gyvename vienoje valstybėje ir kultūrinių skirtumų taip pat yra. Šeimos iš tikrųjų. Ir jūs jokių problemų nematome? Ne, nematome. Diskutuojame beje su savo kaimynėmis Lenkijoje. Čia
Jis ir žymini Lenkijos. Tai tiesiog labai įdomių stereotipų pasigirsta iš politikų. Mano viena teta Lenkijoje dirba mokytoja, pranešė savo mokiniams, kad važiukai yra mušami. Tai tiesiog, bet kokia politinės kokios propagandos ko gali atvesti. Iš esmės, šiaip žiūrint kaip iš paprasto gyvenimo, tai kad Erasmus'e labai daug Lenkų atvyksta į Lietuvą, lietuviai visiškai nevengia ir tiek studijuoti, pavyzdžiui, Lenkijoje, ar Erasmus pagal programas kažkokias išvykti į Lenkiją. Ir šiaip, na, ta prasme, tuose, jo, propaganda turbūt veikia, bet tie žmonės, kurie veikia, keliauja ir kažką daro, tai mato, kad tame nėra problemos. Pirma, tai turi būti tolerantiški santykiai. Kokia? Visiems reikia tada O kaip? gerti vienas